patinka mano audio blogas ir norite daugiau, naujus epizodus galite rasti YouTube kanale, Spotify, Google Podcast ir mano puslapyje buitinisfilosofas.lt. Šiandien pakalbėsiu, kaip ir jau prieš tai epizode minėjau, apie šamanus, nežinau kaip kirčiuoti. Jų yra keletą rūšių. Pradėsiu nuo to standartinio ir tikrojo šamanų ir šamanizmo ir eisiu link įvairių kitokių neiškumų. Kas yra šamanas ir šamanizmas? Šamanizmas yra religinė praktika, kuri sąveikoja su dvasiniu pasauliu per pakitusias sąmonės būsenas, pavyzdžiui, per transą ar psichodelinės substancijas. Šamanų pagrindinė užduotis yra nukreipti dvasias ar dvasinės energijas į fizinių pasaulių gydymų ir įvairiom kitom reikmėm. Tikėjimai ir praktika, kurie buvo priskirti kategorijai šamaniški, sulaukė įvairių mokslo sričių susidomėjimo, įskaitant antropologus, geologus, istorikus, religijos tyrinėtojus, filosofus ir psichologus. Tai yra gan įdomus reiškinys, kurį mokslininkai mėgsta tyrinėti. Šamaną mes galime suprasti kaip savo srities specialistą. Tarkime, paimkime visiškai kažką kito nei dvasiniai reikalai, tai programuotojas, aukštos klasės programuotojas, kuris tikrai daro gerus projektus ir žino, ką daro. Tas pats ar paimkime mechaniką, kuris tikrai yra geras savo srities žinovas ir tikrai turi daug patirties ir praktikos ir jis yra geras meistras. Tai šamanas yra tikras tas šamanas, yra geras dvasinės pusės meistras ir specialistas. Bet žinoma, kaip ir kiekvienoje specialybėje yra tų apsišaukulių, apsimetelių ir dažnas vakarietis būna, kad užsirauna ant šiek tiek ne tų šamanų, ant kurių norėjo užsirauti. Tada reikalai pasisuka truputėlį į kitą linkmę. Bet pakalbėkime dabar apie tą standartinį, teisingai gerą šamaną, tarkime Pietų Amerikos Amazonės džiunglių šamanus, kurie yra iš tikrųjų auginami nuo vaikystės. Jų visas gyvenimas yra dedikuotas būtent darbui su dvasiniu pasauliu, su dvasiomis ir gydyti žmonės. Ir dažniausiai tai yra, jis nėra kaip asmeninis gydytojas, kada tu pas jį ateisi ir jis save pagydys. Ne, Pietų Amerikos džiunglių šamanai dažniausiai dirba grupėmis, tai yra su grupė žmonių, bet aišku būna atveju, kad ir po vieną, bet dažniausiai tai yra iš tikrųjų komuninis užsiėmimas. Noriu įspėti, jog šio audio blogo turinys skirtas asmenims sulaukusiems 18 metų, visa informacija yra pateikta tik švietimo tikslais. Šis kanalas nerekomenduos vartoti ar naudoti legalias ar nelegalias psichodelinės substancijas. Psichodelinių substancijų vartojimas, laikymas ir pardavinėjimas yra baudžiamas pagal galiojančius Lietuvos Respublikos įstatymus. Kanalas nėra atsakingas už jokius jūsų nuožiūra priimtus sprendimus. Šamanizmo ir šamanų tema buvo prirašyta šimtai knygų ir akademinių veikalų. 20-ame amžiuje daugelis vakarų šalių dalyvaujančių alternatyvių dvasinių kultūrų judėjimuose sukūrė šiuolaikinės mago religinės praktikas. Labai keistas pavadinimas, bet ne aš jį sugalvojau. Mago religinėms praktikoms įtakos turėjo viso pasaulio senųjų religijų idėjos, tai yra visų šamanų reikalai. Sukurdamas tai, kas buvo vadinama neošamanizmu ar neošamaniškojų judėjimų. Pats žodis šamanas reiškia tas, kuris žino. Tai šamanas yra tas, kuris žino. Tas, kuris žino kažką apie tavo dvasę, apie tave, apie platų į tą dvasinį pasaulį. O jei nežino apie tave, tai jis įsiaiškins apie tave. Ir aš nieko prieš neturiu prieš visus tuos šamanus. Tikrai ne. Aš netgi domiuosi jais. Bet aš turiu labai daug ką prieš pasakyti tuos naujuosius vakarų šamanus, kurie pabūna džiunglėse mėnesį su šamanus, su jo gentim. Paliurlina, tarkim, ajavaskos, ar galbūt, jeigu Meksikoje, nors tai meskalino, ir grįžta pas save į žemės, dar pavalgo grybų, žodžiu, pasidaro savo ceremonijų, savo artimųjų rate, savo draugų rate. Ir po kokio pusmečio jis pradeda galvoti, ar jis, ar ji, kad jie irgi jau tampa po truputėlį šamanais ir jie gali kažką tais daryti. Vaikeli, tai yra visiškai ne taip. Kaip jau minėjau, prieš tai šamanai yra auginami nuo vaikystės. Ir jų visas gyvenimas yra dedikuotas. Būtent tam. O tie, kurie pasitranko po džiungles ir grįžta atgal, ir jie save netgi vadina, ar juos kažkas iš jų pažįstamų ar pažįstamų vadina šamanais, yra visiškas absurdas. Yra tiesiog ego reikalas ir tuose kultūriniuose sluoksniuose, kur tie grįžę iš ten, iš, sakykime, iš tų džiunglių apsimeta ar vadina save šamanais, tai yra kaip roko žvaigždės, jie turi savo gerbėjus.
Jie daro tas ceremonijas. Taip, jie turi praktikos kažkiek tais, bet jie nėra šamanai. Ir aš niekada jų nelaikiau šamanais. Ir niekada nelaikysiu aš jų šamanais. Ir kiek aš mačiau tokių veikėjų, ir kiek aš girdėjau apie tokius veikėjus. Todėl man buvo periodas, kai būdavo paminimas žodis šamanas, ceremonija, man žiauriai, žiauriai purtė nuo to, nes aš žinau, kad kaip jie darydavo, ar netgi dabar kai kurie daro iš to verslą, iš to komerciją. Ir taip pat tikėkit, kiek kainuoja. Kas nors domėtis, kiek kainuoja vasko ceremonija vakarų šalyse, aš nekalbu apie Lietuvą. Tai jeigu nesidomėjo, tai kai kur kainuoja 300-500 eurų. Savaitgalis gali kainuoti ir 600 eurų. Įsivaizduojat? Mhm. Žinoma, būna atveju, kaip tie patys šamanai iš Amazonijos džiunglių ar iš Peru atvažiuoja, būna atskraidinami ir į vakarų šalis ir būna daromos ceremonijos jau su tais tikrais normaliais šamanais. Tiek, kad kartais mes iš tikrųjų negalime žinoti, koks tas specialistas pas mus atvažiuoja. Todėl reikia labai gerą bendruomenę aplink turėti, kurią galima būtų pasitikėti, nes yra ne vieną kartą buvę, tiksliau teko girdėti, kad per tas ceremonijos ne tai, kad tu gero kažką pasiėmė, bet iš tikrųjų įsikiši į vidų pas save kažką tokio neiškaus. Man yra buvę, tiksliau ne man yra buvę, bet aš girdėjau iš savo labai artimo vieno žmogaus, kad po vienos ceremonijos jiems kažkaip tai ten kažkaip keistai jie jautėsi. Tai tu niekada nesi tikras, kas per specialistas atvažiavo, tas pats kaip tikrinkit vaikai savo narkotikus, ką valgot. Nerekomenduoju valgyti, bet tikrinkit, jeigu tai darot, vis tiek žinau, ką darot. Yra buvę situacijų ir iš viso tokių labai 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 negerų tiek Azijos pusėje, tiek Pietų Amerikos pusėje, kai vakarų Europos ar tarkime Šiaurės Amerikos merginos, moteris, kurios ieškodamos savo dvasinių išrišimo, patraukia į Pietų Ameriką ir į Aziją daryti ceremonijas pas šamanus, nežinau, kaip vėl kirčiuoti. Ir tai pasisuka visiškai ne ta prasme, nes ne ant to šamano ar šamanų užsirauna ir gauna tokią ceremoniją, kad paprasčiausiai būna psichodelinių substancijų metu, kai esi veikiamas, būna atliekamas grupinis išprievartavimas. Ir naujausią istoriją girdėjau iš mano kolegės, kur jos, neatsimenu kas, pažįstama tikriausiai, važiavo į Aziją kažkur tais, darė ceremoniją kažkokią ir buvo išprievartauta. Ir kai jinai atsipeikėjo po viso, žinoma, tai buvo didžiulė trauma ir visas tai baigėsi nusižudimu. Labai reikia atsargiai visą tą žiūrėti. Labai reikia, ypač vieniems, nevažiuokit vieni, važiuokit grupėmis, nes yra renkomos grupės ir važiuoja ten 10-15 žmonių. Niekada nedarykit vieni to. Tai klausimas kyla tada, tai kaip man atskirti, kuris tas yra geras šamanas, kuris tas šamanas yra blogas, kuris ta bendruomenė ir gentis yra gera, kuri yra bloga. Tai yra rekomendacijos visų pirma. Po to tu vis tiek kažkurį laiką būni toj genty, niekas savo taip nebūna, kad tu skridai 10 tūkstančių kilometrų, 3 dienas keliavai upe valtimi, dar tikriausiai vietinių kažkokių lėktuvėlių pasikuridai, nusileidai kažkur tai vidury džiunglių. Ir tau iš karto sako, labą dieną, sėskis, va dabar gersi ajavaską. Ne taip vyksta viskas. Kai ten nusigauni, tu būni kurį laiko tarpą, toj bendruomenį, toj gentyje, ir apsipranti, vieni su kitais susipažįstat, būnat, kažką veikiat, kažką darot, ir būna atveju, kad pats šamanas iš tikrųjų neprileidžia prie ceremonijos. Nes tu nebūni pasiruošęs ir nieko nepadarysi. Tai, bet aišku, aš čia papasakau tą liūdną istoriją ir jinai nėra viena ta istorija, kai būna merginos išprievartautos. Tai merginos baikit, nevažiuokit vienos ir nedarykit nesąmonių, bent jau su kažkuo tai važiuokit. Bet čia ta blogoji pusė yra ir tos labai geros ir šaunios istorijos, kur žmonės važiuoja iš metų į metus pas tos pačius šamanus, pas tos pačius, į tas pačias gentis ir sėmėsi dvasingumo. Tik tiek, kad dalis iš jų grįžė, nusprendžia, kad jie gali viską gydyti, tvarkyti ir tampa pseudo šamanai. Yra manoma, kad bent jau 7 metus tu turi būti kaip asistentas visų tų ceremonijų ir tai tu nebūsi šamanu. O kiti po gero pusmečio ar po 3-2 kelionių pas šamaną arba kur šamanas atskrenda, jie jau tampa šamaniukais ir bando gydyti pasaulį, nors yra patys iki kaulų smegenų supuvę. Jeigu išsipūtęs, rockstarai.
Tai va prie šitos aš veikėjus labai labai turiu didelį negatyvų nusiteikimą. Tai nereiškia, kad aš turiu prieš normalius šamanus kažką tokio blogo, ne, ne. Aš iš tikrųjų tas visas epizodas labiau yra skirtas prieš tuos dirbtinius veikėjus negu prieš normalų tikrą šamaną. Kokia yra šamano iš viso paskirtis ceremonijos metu? Ką jis daro? Kam jis reikalinga? Tai dabar gal pabandysiu papasakoti ir paaiškinti, kam jis reikalingas ir ką jis daro. Paprastai žodžiais tariant, šamanas yra šlanga, vamzdis, kuris iš dvasinio pasaulio perkelia kažką tau į tavo pasaulį, bendrauja su kažkuo tenais, su kuo reikia bendrauti. Tai tokia triuba, per kurią laidininkas toks, per kurį važiuoja visa informacija. Dar taip pat, paprastai žodžiais tariant, jis gali būti tavo ekskursijos vadovu. Tuo metu tavo ekskursijos vadovas yra šamanas, kuris iš tikrųjų sukinėja tavo ekskursiją į dešinę ir į kairę, žiūrint ir priklausant nuo to, kaip tu toj ekskursijai jautiesi. Taip pat šamanas, tas tikrasis šamanas, yra viso to šamaniško ir dvasinio pasaulio ir tuo apeigų saugotojas, seifas toks. Nes tradicijos perduodamos ir žinios iš kartos į kartą, iš šamano į šamaną. Ir jie iš tikrųjų yra tų visų tradicijų saugotojai ir žino, kaip receptūras daryti visų psichodelinių ir nepsichodelinių reikalų. Į šamanų dainos ar kažkokia grojama melodija, tai yra viskas paremta vibracijomis ir labai yra gerai žinomas faktas, kad muzika labai tripo metu, kelionės metu, dvasinės kelionės metu gali tave nunešti į vieną ar į kitą savijautą. Tu gali pradėti jaustis daug geriau ar gali pradėti jaustis daug blogiau. Tai jų dainos ir jų melodijos yra irgi perduodamos iš kartos į kartą ir jos turi labai didelę reikšmę ceremonijos metu. Žinoma, yra gerieji ir blogieji šamanai, kai gerasis gali iš tikrųjų susitikti su kažkokiais tais, su kažkokiamis tai būtybėmis tenais ir perduoti tau informaciją arba pakreipti tam tikrą linkmę, kaip viskas turi būti tavo tripo metu. Tai jis tau kažką duoda, gero duoda, bando tavo dušę gydyti. Tai blogieji, iš tikrųjų šamanai, turi tam tikrų kėslų ir jie gali kažką tau negero įdėti į tave arba iš tavęs pasiimti, nes jeigu čia aš kalbu grinai apie dabar dvasinius dalykus, aš nesu linkęs labai daug į tą gilintis, nes man labiau patinka psichologinė pusė, bet pakalbėkime ir apie tai. Jeigu yra manoma, kad mes turime kolektyvinę pasąmonę, tripo metu mes galime ją pasiekti, aš galiu pasiekti, tu, kuris dabar klausai, gali pasiekti, tai mes ten galime iš ten kažką pasiimti, ten toksai kaip ir turgus. Tai ten turgui gali rasti visko. Tiek gero, tiek blogo. Ir tarkim, šamanas radęs tam tikrus įrankius, kokiu būdu jis gali kažką tau gero padaryti su tais įrankiais, tai tokiu pačiu būdu jis gali rasti tam tikrų įrankius savo naudai ir iš mūsų dušelės kažką pasiimti sau arba prikakoti tenai. Jeigu šamanas, kažkoks neiškurs šamanas, į kažkokį birzgalą deda datūrą, tai yra vadinamas velnio trimitas, toks augalas, baltas augalas, tai yra Jimson weed vadinasi, Devil Trumpet, Moonflower, Devil's Weed, Hell's Bells. Tai nelabai ko gero lauk, su tavim bus nekam, nes šitas augalas, šita gėlytė turi tokių savybių, kad jeigu ją kažkur tais įmaišo, tai reakcija būna žmogaus tokia, kad tu būni visiškai sumyšęs ir labai patiklus ir savanoriškai daug dalykų gali padaryti, ko tu iš tikrųjų nedarytum. Tai tie negerieji šamanai arba šluotkočiai, raganos vadinamos, jos dažniausiai ir jie dažniausiai šitą augalą įmaišo į tam tikrus birzgalus ir žmonės padaro tai, ko jo nenori padaryti. Na, būna ir išprievartavimų, būna ir pinigų atidavimų. Anksčiau, senais laikais, tai buvo vienas iš pagrindinių ingredientų tam tikrus nusikaltimus daryti, kad žmonės perrašytų savo visą turtą, žinoma, vėl išprievartavimai ir visa kita, nes tu toj būsenoj esi toks, na, žodžiu, nesupranti, kas vyksta ir tu viskuo tiki, kas tau sakoma ir tu galvoji, kad tai yra taip yra teisybė, man nereikia to, ką aš turiu, imk, man nereikia, nes tai yra nereikalingas man dalykas, arba esi labai patiklus, geranoriškai viską atiduodi pats be jokių problemų. Tai va tie blogieji šamanai ir šluotkočiai, raganos, raganiai naudoja šituos dalykus. O apie datūrą tai aš vėliau pakalbėsiu kituose epizoduose, panagrinėsim, kas tai per augalas.
Per vieną iš savo galybės pokalbių Terence McKenna yra paminėjęs Detūrą ir sakė, o tu aukštielnikas, jeigu yra kažkas, kaip jis ten sakė, kažkas keiščiau nei Detūrą, tai nežinau kas tada. Tai žodžiu, Detūra nėra pats geriausias reikalas, kiek aš žinau iš girdėtų ir matytų ir skaitytų reikalų, kaip ten iš tikrųjų yra, aš nežinau, reikės pasigilinti. Manau apie šamanus ir visą kitą šiandien kaip ir baigsiu. Ir noriu paminėti, kad aš sugalvojau tokį planą, kad epizodus leisiu kiekvieną trečiadienį ir sekmadienį. Tai du kartus per savaitę stengsiuosi tikrai išleisti po epizodą. Galbūt kada ir neišleisiu, nes aš, nu, priklauso, gyvenimas yra toks, vieną dieną tu žinai, ką darai, kitą dieną tu nežinai. Tai bet iš tikrųjų laikysiuos tokio grafiko, kad trečiadieniais ir sekmadieniais aš išleisiu po vieną epizodą. Į priekį turiu keletą epizodų, dabar dirbu su vienu epizodu, kuris yra pavadinimu bus tamsioji psichodelikos pusė. Po to tikriausiai apie Detūrą išleisiu ir panašiai. Žodžiu, ateityje dar bus epizodų ir trečiadienis ir sekmadienis. Jeigu jau labai turėsiu daug informacijos, būsiu perpildytas ir pritinkęs informaciją kažkokiais įdomiais dalykais, tai gal ir netgi dažniau padarysiu. Bet šiaip planas toks, kad du kartus per savaitę. O manau šiandien tiek. Viso ką geriausio, neužsiraukit ant šudinų šamanų.